Buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgal jėgos. Pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje. Sveiki visi, sveikinamės iš Sportimos maniežo, kuriame netrukus prasidės Baltijos jaunimo futbolo lygos trečiojo turo akistata tarp NFA B1 ir JDFS Alberts ekipos. Šiandien gausų futbolo renginių, ir svarbių renginių būtent Vilniuje Sportimo manieže. Šiandien pradedame savo transliaciją nuo trečiojo turo rungtynių, kuriame žaidžia U15 amžiaus grupės vaikinų komandos, atstovaujančios Latvijai, Lietuvai ir Estijai, tai atitinkamai Rygos Alberts ir Kauno B1 NFA. Taip pat šį vakarą LFF OptiBet Super taurės, taip pat rungtynės, taigi šiandien Sportimos manieže daug svarbių varžybų, naujo sezono užsklanda vyrų komandoms, na, o to tarpu jaunimo ekipos šiame turnyre Baltijos jaunimo lygoje jau žaidžia trečiąjį turą, atitinkamai A grupės rungtynės ir Alberts ekipa po dviejų rungtynių užima antrą vietą su 4 taškais, to tarpu NFA B1 dar taškų nėra surinkusi, 0 taškų. Tad labai svarbios rungtynės yra Lietuvos atstovams šioje grupėje siekiant patekti į 6 komandų grupės į tą ketvirtuką ir atitinkamai balandžio mėnesį pratest varžybas ketvirtfinalio etape. Nu, to tarpu Latvijos atstovams tikrai gana sėkmingai prasidėjo grupės kovos. Na ir jau netrukus Robertas Valikonis duos startą šioms rungtynėms. Jam šiandien talkins Dovydas Užiedelis, Deividas Lomsargis, rezervinis teisėjas Edgaras Edas Dirmeikis, taip pat inspektorius Artūras Pipiras. Rungtynės prasidėjo ir baltą aprangą vilki NFA B1 ekipa, tuo tarpu juodą aprangą vilki Alberts komanda. Na ir pagal šio turnyro reglamentą mūsų laukia du keliniai po 40 minučių. Jeigu rungtynės pasibaigtų lygiosiomis, tuomet komandos pasidalintų vienu tašku. Baltijos jaunimo lygoje nėra baudinių taisyklės. Jeigu rungtynės pasibaigė lygiosiomis, tuomet nugalėtas paaiškėjo baudinių serijai. Tai šitame turnyre to nėra ir atitinkamai pristatant situaciją A grupė po dviejų turų, tai kol kas vienintelė dvi pergalės yra iškovojusi Rygos FS Meta 6 taškai. 4 taškus turi JDFS Alberts ir Talino FC Flora. 3 taškus turi Pernu JK Vaprus, tuo tarpu be taškų kol kas yra Bikauno ekipos, tai NFA B1 ir FK Aidas. Rytoj 14 valandą kviečiame stebėti Baltijos jaunimo lygos rungtynes iš Pilaitės futbolo maniežo ir tenai susitiks Baltijos FA prieš BFC Daugavpils ekipą. Visos kitos transliacijos iš šio turnyro yra pateikiamos balticleague.com svetainėje. Ten rasite tiek transliacijas, tiek rungtynių protokolus. Na, o dabar supažindinsiu su šių rungtynių dalyviais. Pradėkim nuo B1 ekipos, atitinkamai jį registravusi šiuo žaidėjus. Numeris pirmasis yra Morkus Ukelis. 49-asis Vakaris
Kniukšta, 62-asis Rapolas Jasulevičius, 79-as Majus Žižys, kapitonas numeris 10 Skirmantas Paukštys, 17-as Ignas Skamarakas, 50-as yra Vilius Kondratas, 91-asis Arminas Astafejevas, 28-asis Vakaris Uleckas, 11-asis Gerdas Barkauskas bei 8-asis Justas Rakauskas. Tokia yra startinė sudėtis. B1 NFA atstovai, vyriausiai treneriai Pablo Rios Freire, Juan Carlos Magro Oliva, asistentas yra registruotas Ricardo Casaleiro. Čia pabandymas pirmasis iš Latvijos pusės. Taip pat ir registruoti B1 ekipoje yra vartininkų treneriai Dario Kalioni bei Marius Jakštas, fitneso treneris Dominikas Bartusevičius, taip pat registruotas yra direktorius Andrius Markevičius ir video analitikas Gianluca Minarelli. Na, o atsarginiai žaidėjai B1 NFA ekipos gretose, kurie gali papildyti komandą šiose rungtynėse, yra 16-asis numeris Dominikas Balnanosis, taip pat Markas Jasunskis, Lukas Leontjevas, Airik Balasanov, Jugas Turčinskas, Tomas Gudaitis bei Tomas Gutauskas. Praranda kamuolį B1 ir atitinkamai skuodžia į priekį Latvijos atstovai, bet čia pavyko apsiginti. Ir laikas pristatyti juodą aprangą vilkinčią Jūros Docenkos futbolo mokyklos Alberts ekipą. Atitinkamai jos gretose yra registruoti šie žaidėjai. Tai pirmasis numeris vartininkas Kristeris Janis Biščiukis, 95-asis Gustavas Dobelniekas, antrasis Remas Gastonas Dzeguzė, čia fiksuojama nuošalė. Tuomet 13-asis numeris Robertas Šūtavas, 39-asis komandos kapitonas Emilis Janis Kalpakas, 37-asis Davidas Ralfas Zagieris, 21-asis yra Patrikas Putninis, 20-asis Tomas Ivanovas, 3-asis numeris Martinas Zemvaldis, 77-asis Markusas Spadė, ir 16-asis Albertas Grapis. Atsarginiai žaidėjai yra Matisas Liepinis, Emilis Gauris, Tomasas Marinaki ir Kristoferis Jatnikas Labuckas. Alberts ekipos trenerių štabą sudaro Vladislavas Pavliučenko, vyriausiasis treneris, jo asistentai Martinis Remesas, Gintas Cimeris, vartininkų treneris Kristeris Putninis, fizioterapeutai Dzintaras Kazakas, Lauris Nolenbergas bei sporto direktorius Arturas Zakreševskis. Išvardinti visi šių varžybų dalyviai, priminsiu, jog Robertas Valikonis šiandien yra pagrindinis teisėjas, jam asistuoja Dovydas Užiedelis, Deividas Lomsargis, rezervinis teisėjas Edgaras Dirmeikis bei taip pat inspektorius Arturas Pipiras. Puikiai čia sulaiko B1 ekipa savo varžovus. Tenka pažymėti, jog praeito turo rungtynės Rygoje man teko stebėti taip pat gyvai. Atitinkamai turėjom progos išvysti, kaip žaidžia B1 ekipa prieš metą. Na ir kaip pats B1 ekipos treneris pažymėjo, kalbėjantis su Juanu Carlosu Magro Oliva, tai kad B1 ekipai jau pirmose dviejose turuose išpuolė patys pajėgiausi šios A grupės varžovai ir kad rungtynės buvo apylygės. Iš tikrųjų B1 labai kovingai žaidė, pralaimėjo tik vieną įvarčio skirtumą abiejas rungtynės. Na ir jis pažymėjo, jo kaip naujas, visai naujai papildęs šią ekipą treneris, jam svarbu yra įdėkti savo filosofiją, savo mintis, savo patirtį įgytą užsienio akademijose. Ir atitinkamai vaikinai kelia tikslus pakilti iš grupės apačios.
Kaip minėjau, keturios komandos iš šios grupės tęs pasirodymą ketvirtfinalyje. Na ir A grupėje kol kas Lietuvos atstovams tiek B1, tiek Aidui nesusiklostė pradžia, tačiau dar yra po trejas rungtynės ir atitinkamai jų metu dar galima kilstelėti turnyro lentelėje. Na ir tokį žaidimą, kokį parodė B1 ekipą, tai iš tikrųjų tos optimizmo gaidos trenerio žodžiuose iš tikrųjų yra įtikinamos, kadangi tikrai B1 ekipa ir Lietuvos čempionate rudenį pademonstravo, kad yra gana kieta komanda su charakteriu ir turi tų žaidėjai, kurie gali pakeisti rungtynių eigą. Na, kol kas B1 ekipos gretose vienintelis įvartis šiame sezone, 54 minutę rungtynėse Rygoje, tai pasižymėjo Ignas Kamarakas, realizuodamas 11 metrų baudinį. Pristatant B1 ekipos pasirodymą turnyre, tai pirmajame ture pralaimėta Florai 0-1, Arturo Dekivo įvartis 16 minutę lėmė Estų pergalę, na, antrajame ture B1 2-1 nusileido metai, Rudolfas Klevinskis pelnė Latvių dublį pirmajam kelinyje, na, o Ignas Kamarakas iš baudinio pasiuntė ir pelnė pirmąjį įvartį B1, atitinkamai rungtynės buvo labai aršios ir tikrai kylės buvo ir tam tikras žaidėjų susistumdymas po rungtynio, tačiau tie nesutarimai yra išspręsti ir atitinkamai B1 visas savo mintis yra sudėjęs būtent šią akistatą su Alberts, kurią tikisi be abejo laimėti. Atkovoja kamuolio B1 atstovai ir pradeda vystyti savo ataką. Teisėjas išvelgia pažeidimą ir atitinkamai skiriamas baudos smūgis. Su kamuoliu dabar Ignas Skamarakas. Kartu su Viliumi Kondrutu dabar. Dar vienu žaidėju. Stebim šitą situaciją. Prašė neskubėti treneris B1 sužaisti preciziškai, atitinkamai šią situaciją išgliaudė Alberts ekipa, kurios žaidimas man paliko taip pat teigiamą įspūdį. Tai yra komanda, kuri labai gerai turi akcentą gynybos veiksmuose. Tikrai gana solidžiai pasirodė prieš savo pirmosius varžovus, tai pirmajame ture Alberts pateikė, sakyčiau, netikėtumą. 0-3 įveikė Estijos čempionus Vaprus, atitinkamai Markusas Spadė, Emilis Janis Kalpakas ir Martinis Zemvaldas pelnė įvarčius tose rungtynėse. Na, o antrajame ture Alberts 2-2 baigė rungtynės su Flora, Tomasas Marinaki pelnė įvartį Latvijos ekipos. Čia kovos veiksmai buvo prie varžovų vartų ir skiriamas kampinis. Tai tenkina B1 ekipą, galimybę pakelti kampinį. Na ir Flora tose rungtynėse 23 minutę Josepas Paltas įsimušė į savo vartus, bet Maitas Enma ir Martinas Lepikas pasiuntė įvarčius į varžovų vartus, tad FC Flora sugebėjo išlyginti rezultatą 2-2. Tose rungtynėse, tad po šio kampinio pasidalinsiu ir vyriausiųjų trenerių nuomonėmis. Čia pavojingas momentas ir gaudo kamuolį dabar Latvijų žaidėjas Kristeris Janis Biščiukis. Pirmasis momentas, kuomet Alberts ekipos vartininkas veiksme ir jisai patikimai sučiumpa kamuolį. O dabar Alberts ekipas skuodžia į priekį. Gynėjai B1 neatėmė kamuolio, tad tęsė ataką Latvijai. Pavojingas buvo perdavimas. Ir situacija atrodo išspręsta. Morkus Ūkelis dabar adresuoja kamuolį į aikštės vidurį. Dėl jo pakovojo Alberts kapitonas Kalpakas, bet prarado kamuolį ir dabar bandė skubiai išvystyti ataką kauniečiai.
Prieš rungtynės Albert's ekipos vyriausiasis treneris Vladislavas Pavličenko minėjo, jog Baltijos jaunimo lyga tai yra puiki galimybė vaikinam pasisemti naujos patirties, žaidžiant su bendraamžiais iš kaimyninių valstybių. Tikrai vertina tą patirtį. Jisai paminėjo, jog jam Bivon ekipa pasirodė labai emocionali, kovinga ir atitinkamai mano, kad ir šiose rungtynėse teks tikrai labai atkakli kova. Ir atitinkamai reikia jai ruoštis išpildant savo progas. Deja, kol kas kamuolys neapleidžia Latvijų. Albert's ekipa mėgino kombinuot, kol galiausiai nesulaikė. Mūsiškiai dabar puikiai galimybė vystyti ataką aikštės kraštais. Ta ir atlieka NFA B1. Traukia į žaidimą daugiau žaidėjų. Ir mėgina atlikti smūgį. Bet po rikošeto Biščiukis čiumpa kamuolį į pirštinės ir tuoj pradės Rygos ekipos ataką. JTFS Albert's ekipą matome atakos veiksmuose. Individualiai mėgina apžaisti žaidėjus, čia čiumpa kamuolį Ūkelis. Šios komandos, Latvijų komandos abreviatūra reiškia Jura Docenko futbolo skola. Ir ji yra skirta pagerbti 2008 metais Anapilin išėjusi futbolo trenerį Jurį Docenko, kuris savo darbu sudėjo pamatus šios organizacijos jaunimo futbolo klubo piramidėj. Robertas Valikonis signalizuoja, jog šioje situacijoje nebuvo pažeidimo, dėl kurio jis turėtų skirti baudinį. Prašė žaidėjai atsistoti, atitinkamai kažkokių papildomų pretenzijų žaidėjų gretų matom nėra. Emocingiau reaguoja NFA B1 trenerių štabas. Neblogas sumąstymas. Ir pelnytas kampinis. Patenkintas yra Bivon ekipos treneris. Pirmin. Garsiai nuėdėja Sportimo arenoje. Atitinkamai po šio kampinio pristatysiu Juano Carlos Amagro Olivos mintis. Kamuolys nuskrėjo aukščiau vartų, momentas neišpildytas, tad B1 ekipos treneris paminėjo, jog jam tai yra irgi didelis iššūkis prisijungti prie šios komandos, bandyti įdiegti savo filosofiją, kurią šis ispanas tikrai yra pasisėmęs ir praturtinės užsienio akademijose Ispanijoje, Anglijoje ir kitose šalyse. Tai minėjo, jog tikrai tik į vaikinų galimybėmis aukti šiame turnyre. Nors ir turnyro pradžia buvo sunki dėl to, kad kliuvo patys jo nuomonė sudėtingiausi varžovai, tiek Flora, tiek Meta. Tačiau vaikinai tikrai yra nusiteikę ir kovoti ir būtent įdiegti tą taktinį sumąstymą, kurį mėgino skleisti treneris. Na ir kol kas matom, jog NFA B1 ekipa iš tikrųjų aikštėje žino, ką daro. Yra aiškiai nurodyti trenerių štabo suformuoti nurodymai ir vaikinai tikrai dėmesingai mėgina išpildyti tas užduotis. Dar vienas baudos smūgis ir dar viena proga NFA ekipai. Išgliaudyti Albert's komandos gynybą. Jie labiau, kad kaip minėjau, šį Latvių komandą tikrai neveltui kol kas sėkmingai pradėjo turnyrą. Tikrai demonstruoja patikimą
gynybą ir kol kas dar įvartis šiose rungtynėse nekrito. Svarbu pažymėti taip pat, jog šiandien vakare Sportimo arenoje vyks OptiBet super taurės rungtynės, kuriomis bus inauguruotas 2022 metų vyrų futbolo sezonas. Kviečiu visus stebėti šią transliaciją tiek už ekranų, tiek gyvai atvykus į Sportimo maniežą. Jo labiau, kad šiandien surinktos lėšos teks labdaros įstaigai Blue and Yellow paramos Ukrainai išraiška ir tikrai labai svarbu, jog šiandien Sportimos manėžė būtų pademonstruota vienybė su Ukraina ir su tais, kurie yra nebeingi šiai tragedijai vykstančiai už Lietuvos ribų. Nu, čia B1 ekipa buvo arti to, jog pateiktų įvartį. Bet kantrybė yra darybė ir atitinkamai aš tikiu, jog B1 NFA ekipa visgi ras priemonių, kaip pasiekti savo tikslą, nudžiuginti aistruolius pirmąją pergalę Baltijos jaunimo futbolo lygoje. Puikiai buvo sužaidęs dabar Kalpakas, Latvijų komandos kapitonas. Maudu, jog prieš tai buvusi epizodą metu kamuolys tieškėsi į vieną iš rungtynių tarnančio personalo narių. Tikėkime, kad nieko baisaus nenutiko jam. Na, matote, jog Sportimo maniežas yra intensyviai dabar ruošiamas vakaro akistatai, tai OptiBet super taurės rungtynėms tarp Žalgirio ir Sūduvos. Na, pristatant tai, kas šiandien vyksta kitose Baltijos jaunimo lygos rungtynėse, tai svarbu pažymėti, jog nuo 13 valandos pradėjo rungtynės FK Aidas ir FC Flora. Jie žaidžia Rygoje, Rimi olimpiniam centre. Na, kitos rungtynės tarp Pernų JK Vaprus ir FS Meta, kurios turėjo vykti Taline, Estijos futbolo sąjungos haliai. Tos rungtynės yra nukeltos dėl to, jog koronaviruso atvejai nustatyti komandų gretose. Čia Robertas Valikonis priverstas yra traukti geltono kortelį iš kišenės. Sulaikė varžovo pažeidžiant taisyklės dabar vienas iš Latvijos ekipos žaidėjų. Tad pirmoji geltono kortelė šiandien rodoma. Ir žaidėjas, kuris ją yra nubaustas, tai Latvių žaidėjas 37-asis Davidas Ralfas Zagieris. Kombinuoja dabar B1 ekipa, gražiai buvo išsisukta iš tos situacijos, dar ir pamėginta atlikti smūgį į vartus. Biščiukis čiumpa kamuolį. Rytoj sekmadienį Klaipėdos FM ekipa nuo 13 valandos Rimi olimpinėme centre Rygoje žais prieš JK Tarvas iš Rakverės. Baltijos FA ekipa su Daugpilio BFC Daugavpils. Tos rungtynės išvysite Pilaitės manėže. Na, o Talino FC Ararat Talinė priims Liepojos FS. Ir tai bus Talino Estijos futbolo sąjungos halės maniežas. Ketvirtajame ture visos rungtynės ketvirtojo turo vyks Rygoje. Tai ir tas turas bus surengtas kovo 5 ir 6 dieną. Tokie yra planai. Ir būsimose rungtynėse NFA B1 susitiks su Vaprus ekipa. Dar viena nuošalė fiksuojama. Šiose rungtynėse, na, tuo tarpu Rimi olimpinėme centre
žais Alberts prieš Kauno FK Aidą. Bijuanas žais Skonto halėje prieš Vaprusą. Nuo sekmadienį kovo 6 dieną Ararat susikaus su Baltijos FA, o Daugav pils prieš Klaipėdos futbolo mokyklą. Taigi kovo 5 ir 6 dieną pasižymėkite kalendoriuose Baltijos jaunimo futbolo lygos ketvirtasis turas. Ir kovo mėnesį vyks finaliniai grupių susitikimai, kurių metu paaiškės komandų išdėstymas ir kas su kuo žais ketvirtfinalyje. Turnyras turėtų finišuoti šiuo metu rugsėjo mėnesį. Tai tikrai svarbi žaidybinė patirtis žiemos sezonu. Gražiai dabar kombinuoja Bivan ekipa ir galimybė atlikti smūgį buvo pas žaidėją, bet ten vėlgi veiksmai, kurie nenusižengė futbolo taisyklėms ir atitinkamai šansas Bivan pratesti savo ataką. Gražiai čia išsisukė dabar žaidėjas ir dar vienas smūgis. Sulaukė palaikymo Bivan ekipa už šituos atakos bandymus. Šauniai sudalyvavo Vilius Kondratas. Ar taip pat kiti komandos nariai. Aktyviai įsitraukdami. Pamažu didina savo pajėgas Bivan ekipa. Atakoje yra atitinkamai, tikimės jau kauniečiai ras prieigų ir nudžiugint savo sirgalius, kurie atvyko šiandien į Vilnių, sportimą maniežą. Džiugu, kad šį vietą tikrai gali priimti daug žiūrovų ir atitinkamai mėgautis šios lygos rungtynėmis. Kovo 5 dieną taip pat bus oficialus Samsung Galaxy Watch elitinės jaunių lygos sezono restartas, kuriame taip pat išvysime taip pat ir NFA B1 ekipą, kovojančią dėl kuo aukštesnės pozicijos savo divizione, U15 divizione, ir nebijoju, jog ši patirtis Baltijos jaunimo futbolo lygoje bus labai svarbi kauniečiams ir jie Lietuvos pirmenybėse startuos su dvigubą energiją ir ambicijomis. Stebime dar vieną kampinį prie Alberts ekipos vartų, kurios kol kas sėkmingai gynė Biščiukis. Atlieka smūgį dabar Skirmantas Paukštys, kapitonas. Ir prazvimbė kamuolys kairiau vartų virpsto. Dešimtasis numeris, Skirmantas Paukštys, labai svarbus komandos žaidėjas, saugas. Ja, matome patikėtos atsakingos šiandien pareigos vystyti atakas, įsijungti į jas. Dabar teisinga su priėmė sprendimą Latvijos ekipos žaidėjas, atstumdamas varžovą ir atitinkamai išsaugotas kamuolys Latvijos dispozicijoje, įtraukiamas dešinysis kraštas, bet čia patikimai sužaidė kauniečių žaidėjas ir iškart perdavimas į priekį. Stebim, kuo pasibaigs šita ataka. Nuverstas buvo žaidėjas, bet Robertas Valikonis leido žaisti toliau ir NFA B1 toliau vysto ataką. Puikus dabar buvo veiksmas, toks klastingas perdavimas tarp varžovo kojų, bet susisgrybo Latvijai ir atitinkamai suprato, kas ir kaip. Dabar jau patys veržiasi į priekį, toks rizikingas perdavimas į priekį ir teisingai sprendimą priėmė žaidėjas. Gerdas Barkauskas
tai situacijai. Nu, čia dar nustolimas perdavimas. Ir Biščiukis vėl gaudo kamulį. Perdavimas atgaliop, neskuba Rygos ekipos vartininkas su sprendimu. Čia iš karto pasiunčiamas kamuolys į priekį link Kondroto. Nepavyko apdirbti kamuolio puolėjui. Čia spaudimą patiria Bivano dešinysis gynėjas Majas Žižys. Situacija išspręsta sėkmingai. Iš karto staigus perdavimas į priekį. Puikiai žaidžia. Dabar Kondratas įtraukia komandos draugą. Perdavimas. Ir pritruko tik dar vieno perdavimo ir galbūt būtų suregsta labai pavojinga ataka su smūgiu į vartus. Bet to nenutiko. Alberts dabar rikiuoja savo komandos gretas. Įvertina visus variantus, neskuba gynėjai. Vladislavas Pavliučenko taip pat diriguoja komandos žaidimui gana garsiai, kaip ir Bivon ekipos trenerių štabas. Abi komandos suvokė, kad tai yra tikrai persilaužimo momentas, šis trečiasis turas. NFA Bivon ekipa kol kas be taškų, bet situacija yra tikrai išsprendžiama ir pelnytas taškas galbūt jau ir komandai leistų dalintis ketvirtą, penktą vietą. Išleidžia kamuolį už aikštės ribų juodą aprangą vilkinti Rygos ekipa. Tuo tarpu rytoj sekmadienį stebėkite Lietuvos futbolos YouTube paskyrą. Atitinkamai bus parodyta rungtynės tarp Baltijos FA ir Daugpilio BFC Daugavpils. Šios komandos B grupėje yra tarp lyderių. Abi yra iškovojusios šešis taškus. Tos rungtynės taip pat bus svarbios. Tenais jau paaiškės, kuri galbūt ekipa pelnys pirmą vietą B grupėje po trečio turo. Gražiai dabar kombinuoja Bivon ekipa. Vartininkas Biščiukis budrus. Gaudo kamuolį, puikus perdavimas jo priekį. Čia visom priemonėm bando sulaikyti trečiąjį numerį. Ir kamuolys jo vis dar buvo dispozicijoje, smūgį atliko tuo pačiu. Martinas Zemvaldis. Puikus šio žaidėjo solo pasirodymas. Norėjusi pasakyti, kad kamuolys kaip magnetas tiesiog prie šio žaidėjo kojų. Galiausiai yra atliktas smūgis neprastas. Martinis Zemvaldas. Trečiasis numeris. Tikrai solidus jo epizodas. Į highlightus pateks. Ir laimėjai. Morkaus ūkelio ir komandos draugų laimėjai. Na, epizodas nevirto įvarčiu. Bet tai yra tam tikras įkvėpimo žydinys. Alberts ekipai. Dar vienas prasiveržimas ir šaunuolis dabar Morkus ūkelis. Pirmasis prie kamuolio. Kontaktas, bet vėlgi. Fiziška kova ir Latvijai su kamuoliu dabar. 21 numeris mėgino atlikti perdavimą. Ten gynėsi Bivanas ekipa ir Paukštys prasmingai sudalyvavo tose veiksmuose. Žadinantis
kol kas yra Juano Carloso Magro Olivos nurodymai žaidėjams. Visgi teneris nėra labai kol kas patenkintas tuo, kas dedasi aikštėje. Perima dabar kamuolį Kalpakas. Kokia akistata prieš gynėją, vis dar Kalpakas su kamuoliu. Bet Paukštys. Adresuoja dabar su komandos draugu kamuolį atgaliop. Ūkeliui rizikingas veiksmas. Labai rizikingas buvo Ignos Kamaroko sprendimas toje situacijoje, na, bet kol kas jis nesuteikia pranašumo latviams, tik tiek, kad disbalansuoja gynybą. Pirmas prie kamuolio dabar Biščiukis. Paukštys atkovoja kamuolį ir perduoda į kairį į kraštą. Ir Skamarakas, jo bandymas. Ignas Skamarakas mėgino atlikti smūgį, kol kas jis yra vienintelis šio sezono įvarčio autorius. Ir lieka 7 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Sakyčiau, jog pirmojo kėlinio antroji pusė žymiai aktyvesnė, grėsmingesnė. Ir čia tikrai buvo tikrai prielaidų, jog rezultatas švieslindėje pakistų. Bet kol kas jis dar 0-0. Kol kas šioje lygoje rungtynės nesibaigė be įvarčių, visose pelnyti įvarčiai, nors ir vienas. Stebime vėl, kaip Albert ekipa įsitvirtina ir mėgina sugeneruoti savo ataką. Man pasirodė, kad kamuolys buvo palikęs aikštės ribas, bet teisėjai leido žaisti toliau ir laimiai Zemvaldas nesurezgė perdavimą, bet vėlgi perima kamuolį Alberts. Dar viena ataka. Perdavimas aukštas ir čia Morkus Ūkelis. Aukštai pasistebė ir laimiai apramina kol kas komanda. Skamarakas. Perdavimas į priekį, na, nuspėjami veiksmai kol kas yra Kauno ekipos. Ir kamuolys dabar lieka kauniečių dispozicijoje, tai yra geras žinios. Veiksmas pasistumė atokiau nuo savų vartų. Tam tikra nusiraminimo akimirka, sutelkiant dabar savo veiksmus į puolimą. Skamarakas. Mėgino apžaisti varžovą, bet prisijungia kitas ir atitinkamai momentas neišpildytas. Tuo pačiu ir pasiaukojančiai čia sužaidė Alberts gynėjai. Atstatė korpusą. Dabar 21 numeris buvo. Ir momentas tęsiamas. Patrikas Putninis buvo tas žaidėjas. Nu, čia sėkmingai žaidžia Bivon komandos atstovas. Vakaris Kniukšta. Komandos draugai vysto ataką. Dešiniuoju kraštu ir ar bus kampinis? Ne, nebus. Išsaugoja kamuolį aikštės ribose Alberts futbolininkai. Ir lieka maždaug 5 minutės iki pirmo kėlinio pabaigos. Priminsiu, jog pertrauka tarp kėlinių yra 10 minučių. Tad neišjungsite mūsų transliacijos ir atitinkamai sutelkim savo dėmesį taip pat antrajam kėliniui, kuris bus netrukus. Na, bet iki to laiko, aišku, abi komandas dar sieks atlikti savo atakas. Atitinkamai matome, kaip dabar tai sekasi atlikti Alberts. Atliekamas smūgis, bet tenais B1 NFA ekipos gynėjų santalka blokavo šį smūgį, šį mėginimą. Dar vienas atsimušimas į priekį. Na ir išsidėsto dabar kita konfigūracija Alberts žaidėjai. Šutavas, jo perdavimas. Ir čia kontaktas toks skausmingas labai buvo
su Kondratu. Skausmingai čia Robertas Šutavas rėžėsi į priešininką. Bet nieko nėra fiksuojama. Tiesiog kamuolio grąžinimas iš aikštės ribų. Kamuolys grąžinamas į aikštę. Atsinaujina veiksmas. Vladislavas Pavliučenko. Šis stratego balsas nuidėjo sportimą manežę ir suklydo dabar varžovai. Kamuolys atitenka kauniečiams. Susitvarko su šita situacija Alberts žaidėjai. Na, aukšta linija dabar yra pakilę kauniečiai. Mėgina taikyti presingą. Nuošalės čia tikrai nėra. 77-asis numeris Markus Espadė vysto dabar ataką. Dar vienas mėginimas aktyvuoti dešinį į kraštą, bet vėl veiksmas sulėtėja, komandas nenori rizikuoti prieš pat kėlinio pabaigą, vieną minutę likusi dar prie pagrindinio laiko pridėti, tai tinkamai taip pat ir Skamara, kas grįžta į aikštę. Dabar gausesnės pajėgos yra kauniečių atakoje. Vėlgi dešinysis kraštas. Ir atliekamas perdavimas. Bet pirmasis prie kamuolio yra Latvijų žaidėjas. Perspektyvus buvo, sakyčiau, momentas. Vakario Kniukštos įsitraukimas. Na ir greitai mainosi įvykiai aikštėje. Dabar jau Alberts. Turi momentą ir didvyriškai čia žaidžia vienas iš gynėjų. Neleista buvo išvystyti atakos ir apsigina čia NFA B1. Robertas Valikonis skelbė pirmąją kėlinę pabaigą. 0-0 kol kas sportimą manėžė ir mes grįšime po 10 minučių pertraukos. Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes
Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Mes žaidžiam pasitilgamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Mes žaidžiam pasitilgamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Mes žaidžiam pasitilgamas vaizduoti. Mes
Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Radijas radio centras. Mes žaidžiam pasitilgiamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Tuo netrukus prasidės antrasis kėlinys tarp NFA B1 ir JDFS Alberts ekipų. Rungtynės kol kas klostosi be įvarčių 0-0. Truputį aktyvesni fragmentais buvo Alberts ekipa, NFA B1 atstovai taip pat mėgino vystyti atakas dešiniuoju kraštu ir tikrai turėjo porą epizodų, bet kol kas nei vienai ekipai nepavyko pasižymėti. Morkus Ukelis ir Kristeris Janis Biščiukis, komandų vartininkai, ypatingo darbo neturėjo, savo momentus puikiai sužiūrėjo. Nu, čia Sportima maneže vyksta taip pat pasiruošimas OptiBet super taurės rungtynėms šį vakarą. Žalgiris ir Sūduva susitiks ir atitinkamai kviečiame visus stebėti taip pat šio vakaro rungtynės. Sportima maneže visos lėšos surinktos bus skirtos Blue and Yellow organizacijai, siekiant padėti ukrainiečiams, kurie šiuo metu tikrai išgyvena sunkias akimirkas. Tad būkime solidarūs su ukrainiečiais ir tuo pačiu galime atlikti kilnų poelgį, palaikydami šiandien taip pat Žalgirį ir Sūduvą čia Sportima maneže. Na, o kol kas šis manežas priklauso U15 vaikinams, Kauno NFA B1 ir Rygos JDFS Alberts. Ir rungtynės atsinaujina. Pristatau iš karto komandų sudėtis, kas yra aikštėje, startinis 11-ukas. NFA B1 buvo toksai, vartininkas, pirmasis numeris Morkus Ūkelis, 49-asis Vakaris Kniukšta, 62-as Rapolas Jasulevičius, 79-asis Majus Žižys, 10-asis komandos kapitonas Skirmantas Paukštys, 17-as Ignas Skamarakas, 50-asis Vilius Kondrotas, 91-asis Arminas Astafejevas, 28-asis Vakaris Uleckas, 11-asis Gerdas Barkauskas ir 8-asis Justas Rakauskas. Tokie yra žaidėjai iš startinio 11-uko. Tuo tarpu Alberts ekipoje registruoti buvo šie žaidėjai. Pirmasis numeris vartininkas Kristeris Janis Biščiukis, 95-asis Gustavas Dobelniekas, antrasis Remas Gastonas Dzeguzė, 13-asis Robertas Šutavas,
39-asis komandos kapitonas Emilis Janis Kalpakas, 37-asis numeris Davidas Ralfas Zageris, 21-asis Patrikas Putninis, 20-asis Tomas Ivanovas, 3-asis Martinas Zemvaldas, 77-asis Markusas Spadė ir tuo pačiu 15-asis numeris Albertas Agrapis. Aikštėje taip pat yra vyriausiasis teisėjas Robertas Valikonis, jo asistentai Dovydas Sužiedėlis, Deividas Lomsargis ir rezervinis teisėjas yra Edas Edgaras Dirmeikis. Taigi pirmoje rungtynių pusėje protarpiais buvo tam tikras suaktyvėjimas abiejų komandų. Sakyčiau, kad pirmą kėlinę pabaigoje tam tikrą apsiūstį mėgino surengti Latvijos žaidėjai, bet pavyko Kauno futbolininkams apsiginti ir atitinkamai išlaikyta lygybė 0-0. Dabar tam tikrą spaudimą mėgino taikyti kauniečiai. Gražiai dabar buvo apžaistas varžovas ir kampinis. Uždirbtas. Kampinių šiose rungtynėse daugiau kėlė NFA B1. Ekipa. Ir Kristeris Janis Biščiukis gana patikimai gindavo savo vartus. Kol kas abiejų komandų vartininkam jokių priekaištų. Kiek pergalingas buvo atliktas smūgis, kreipiant kamuolį į kitą aikštės pusę, dėja nepavyko jo išlaikyti Bivonui, kol galiausiai padarė klaidą Latvijai ir atitinkamai kamuolys atiteks kauniečiams. Įtemptos rungtynės, progų nėra tiek daug, bet kita vertus turnyrinė situacija įpareigoja, aišku, komandas labai dėmesingai žaisti, jo labiau, kad Bivonas kol kas dar nėra pelnęs taškų. Baltijos jaunimo lygoje baudos smūgis. Proga turi kauniečiai, dar vienas smūgis virš vartų. Skrieja kamuolys. Matom, kokia gausiai yra Alberts ekipos gynėjų santalka. Ši komanda šiame sezone kol kas demonstravo gerą gynybą ir 4 taškai po 2 rungtynių. Su kamuoliu buvo 91-asis numeris. Arminas Astafejevas. Jam taip pat dabar dalinami patarimai iš trenerio, kad žaistų greičiau, aktyviau įsitrauktų. Apdirba kamuolį dabar 11-asis numeris. Gerdas Barkauskas adresavo į priekį. Čia teisėjas nefiksuoja pražangos prieš Kondrotą. Kamuolys paliko aikštės ribas. Priminsiu, kad šiandien nuo 13 valandos FK Aidas žaidžia su Talino Flora. Na, rungtynės tarp JK Vaprus ir FS Meta, kurios šiandien turėjo vykti Talinė, yra nukeltos dėl koronaviruso atveju. Komandojose tad šiandien dvejas tik tai rungtynės iš 3. Nuverstas dabar buvo žaidėjas ir Robertas Valikonis visgi nestabdo žaidimo, neižvelgia pražangos.
Tolimas perdavimas. Mėgino įsiterpti į žaidimą Jurgas Turčinskas. Na ir kamuolys lieka dabar kauniečių dispozicijoje. Tam tikras emocinis pakilimas. Garsus ir B1 ekipos trenerių štabo decibelai. Nurodymai žaidėjams. Iš karto dabar mėgino Emilis Janis Kalpakas aktyvuoti veiksmus, ataką. Na, čia tam tikras prasiveržimas. Vėl pažįstos taisyklės prieš Latvijos žaidėją. Na, verta taip pat pažymėti, jog praeitą savaitgalį Lietuvos vaikų ir jaunių ugdymo futbolo asociacijos atstovai susitiko su Latvijos futbolo federacijos ir Estijos atstovais. Atitinkamai buvo aptartas šis sezonas Baltijos jaunimo lygos techniniai vykdymo klausimai. Čia gana skausmingai buvo nuverstas Arminas Astafejevas, bet teisėjas leido žaisti toliau. Tiesa, Arminas vis dar yra ant vėjos ir taip pačiu ir Rygos žaidėjas yra nukritęs, rodoma geltoną kortelę dabar žaidėjui. Vakaris Kniukšta pelnė tą kortelę. Atinkamai taip pat atkreipiamas teisėjo dėmesys į tai, kas vyko prieš tai. Na, bet šito situacijai kol kas jį tenkina Latvius. Bet nieko nepademonstravo efektyvaus, efektingo, jokių problemų Morkui Ūkeliui nekilo. Sučiupo kamuolį kauniečių vartininkas. Na ir su šio sezono lygos vykdymo klausimais ir perspektyvomis galite susipažinti mūsų svetainėje jaunimofutbolas.lt. Tenais yra Algirdo Kvalkausko, LVUFO direktoriaus komentaras ir to pačiu pasidžiaugta, jog kolegos iš Latvijos tikrai vertina tai, kad Lietuvos futbolo federacija kartu su LVUFO užtikrina transliaciją su komentatoriumi, su apžvalgomis, su nuotraukų albumais, kuriuos galite rasti mūsų Facebook paskyroje jaunimo futbolos LT. Na ir kaip minėjau, visas Lietuvos jaunimo futbolo aktualijos yra pateikiamas svetainėje jaunimofutbolas.lt. Priminsiu, kitą savaitę jau sugrįš Lietuvos jaunimo futbolo pirmenybės įvairių amžiaus grupių, tarp kurių prestižinis Samsung Galaxy Watch elitinės į jaunių lygos čempionatas. Kovo 3 ir 5 dienomis bus jau antrosios sezono pusės rungtynės, atitinkamai U15 amžiaus grupėje. Vyks 17 turas, bet apie jį galbūt išsamiau pakalbėsiu rytoj, kuomet teks apžvelgti Baltijos FA komandos rungtynės prieš Daugpilio BFC Daugavpils. Išlaiko dabar kamuolį aikštės ribose kauniečiai. Momentas, bet dėja, Biščiukis čiumpa kamuolį, nelabai buvo geras kamuolio apdirbimas prieš tai. O čia perima kamuolį dabar Skirmantas Paukštys. Smūgis ir šalia pat vartų skrieja. Kamuolys pirmoji labai gera proga. Ir Skirmantas Paukštys dabar turėjo savo momentą ir labai, labai garsinių įdėjotas kamuolys rėžėsi į tribunas, į skydus reklaminius tiksliau. Tai sakyčiau, tai yra geras signalas. Dabar vėl perima kamuolį kauniečiai. Laikas aktyvinti savo žaidimą. Toks piruetas gražus ir kamuolys dėja dabar pas Latvius. Jie desperatiškai išspiria atokiau. Dar vienas išspirimas atokiau. Na, pagavo dabar NFA B1 ekipą.
varžovus ir atitinkamai galėjo jas dabar nustebinti. Gaila, nepavyko epizodą išvystyti labiau, bet manau, kad ši ataka ir Skirmanto Paukščio pastanga tikrai sužadins kauniečius. Na ir tikrai laukiame šios komandos dar labiau, sakykime, rezultatyvesnio pasirodymo šioje lygoje. Kol kas tik vienas įvartis per dvies rungtynės. Na, tuo tarpu varžovai šios dienos. JDFS Alberts šiame sezone yra pelniusi 5 įvarčius, tiesa vienas iš jų yra po rikošeto nuo varžovo kojos. Na ir nereikia, kad primtų dabar aistros sportimą maneže, kaip tik Fabio One turėtų pabandyti realizuoti šitą tam tikrą emocinį pakilimą. Žaidėjai tikrai nori pasižymėti. Skamarakas. Kamuolys perdinamas komandos gynėjui. Dabar jau vėl pamažu vystoma ataka. Nerizikuoja kamuolio kontrolę. Toks yra pagrindinis akcentas šios dabar vystomos atakos. Skamarakas. Į dešinį kraštą. Čia kamuolio vos nepraranda, dėja Kauno žaidėjas ir visgi iškrapšto varžovai jį. Ir dabar patys turi momentą. Bet Skamarakas skuodžia prie kamuolio, atriboja jis dabar nuo jo Latvių žaidėją. 20-asis numeris Tomas Ivanovas sėlino už nugaros. Bet laimiai nieko grėsmingo nesureksta. Ir į priekį adresuojamas kamuolys Biščechas. Biščiukis pirmasis prie kamuolio, na, o jeigu ne jis, tai tuomet 91-asis numeris buvo pasiruošęs pasiūlyti savo paslaugas. Arminas Astafejevas, vis labiau matomesnis ir matomesnis šiame kelinyje. Veržiasi į priekį kauniečiai, gražus perdavimas kulniukų atgal, bet sustabdė varžovai tą kūrybinę mintį. Gerai čia dabar žaidžia Paukštys, solidus Skirmanto Paukščio veiksmas, atirasuojamas kamuolys dabar į kairį į kraštą, čia nuverstas, be jokios abejonės. 20-asis numeris pelno geltoną kortelę Tomas Ivanovas. Tik tokiom priemonėm galėjo sustabdyti įkertantį Gelmį Gajauską. ...47 numeris. Gelmis Gajauskas. Kartu su Skirmanto Paukščio pagalbas sugebėjo suregsti tokį momentą. Ir atitinkamai skiriamas baudos smūgis, pavojingas. Tikrai galima šitoj situacijai nukreipti kamuolį į Kristerio Janio Biščiukio vartus. Kol kas dar neleidžia Valikonis išnaudoti šito momento, jisai duos signalą. Taigi stebime. Atliekamas perdavimas ir gynėjai iš labai gerai šitoj situacijai sužaidžia, taip pat ir kamuolys pasiunčiamas vieninteliam priekyje stovėjusiam Latvių žaidėjui, vykstama ataka dešiniuoju kraštu ir Ivanovo, ten buvo netikslus perdavimas. Dabar Kondratas susiduria su pasipriešinimu. Tenais neleido momento išvystyti varžovas Gustavas Dobelniekas. Ir kamuolys dargi atitenka Latviams po to kontakto. Čia nevykęs dabar buvo Latvių veiksmas ir nuverčiamas dar vienas
kauniečių žaidėjas ir geltono kortelė nerodoma, bet toks Emilio Jano Kalpoko desperatiškas veiksmas, mėginant sulaikyti NFA B1 žaidėją. Atitinkamai Robertas Valikonis taip pat pasišnekė su Latvijos ekipos kapitonu. Keitimas. Aikštė žengs numeris 9-asis numeris vietoj 20-ojo. Edgaras Edas Dirmeikis su signalizuoja, jog aikštė turi apleisti 20-asis numeris Tomas Ivanovas. Ir vietoj jo į aikštę žengia 9-asis Tomasas Marinaki. Manyčiau, kad graikų kilmės, bent jau sprendžiant iš pavardės žaidėjas, būtent Marinaki pasižymėja praeitame ture ir pelnė įvartį jisai į Floros vartus. Dabar 17-as numeris smūgiuoja ir vartininkas, kiek neužtikrintai, bet atremia kamuolį už vartų. Šitoje situacijoje labai šauniai sužaidė, atitinkamai smūgį atliko 17-asis numeris. Arminas Astafėjevas buvo suklaidinęs varžovus ir mėgino Skamarakas pasius kamuolį į vartus, bet tenais Biščiukis reagavo. Dabar kampinis. Apsigina Latvijos gynėjai. Skirmanto Paukščio pastanga ir dar vienas momentas, smūgis blokuojamas. Ir pirmasis prie kamuolio galimai bus Latvijos žaidėjas, taip ir nutiko. Gausios Latvijos pajėgos ir atlieka smūgį ir Ukelis gelbė, dar vienas smūgis šalia pat varto. Morkus Ukelis prieš tai išgelbėjo savo komandą. 9-asis numeris pasirodys aikštėj Tomasas Marinak iškart galėjo pasius kamuolį į vartus, jam to nepavyko, puikiai sužaidė Ukelis. O tada Markusas Padė. Jo taikiklis nusimušęs, jisai nerealizavo savo progos. Ir atitinkamai rezultatas nekinta, 0-0, bet čia buvo, manyčiau, pavojingiausia šios dienos ataka kartu su Paukščio, Skirmanto Paukščio momentu. Tai čia, sakyčiau, buvo Latvijos labai geras atsakas. Visa laimė, kad nepavyko jo realizuoti nei Marinakiui, nei Spadijai. Na, B1 ekipos gretose ruošiamas dar vienas keitimas. Dėja susidūrė dabar žaidėjai ir reikalinga pagalba dabar kauniečių žaidėjai. Ir atitinkamai rungtynių medikas išbėga į aikštę suteikti pagalbą. Edgaras Edas Dirmeikis taip pat signalizuoja Robertui Valikoniui apie dar vieną keitimą. Latvių gretose 5-asis numeris pasirodo ir aikštė paliks 15-asis. Tai į aikštę žengia dabar Emilis Gauris. Ir jisai pakeičia Albertą Grapį. Kol kas aikštė laikinai apleidžia NFA B1 žaidėjas. Bet tikiu, kad jis tuoj sugrįš. Na, kamuolys atitenka Rygiškiams. Jūros Docenkos futbolo mokyklos Alberts atstovams. Šauniai dabar kamuolį buvo perėmęs kauniečių žaidėjas. Matom, jog padidina savo pastangas atakoje Latvijai. Perdavimas ir apsigina gynėjai. B1. Dar viena dabar Alberts ekipos ataka iš kairėje krašto.
kovingi dabar kol kas yra epizodai. Matome, kad žaidėjai daro viską, kad tik tai priešininkai neįgytų kažkokios erdvės persvaros. Adresuotas kamuolys į priekį, bet jį perėmė Latvių žaidėjas, bet naudojasi ranka, tad kamuolys atiteks dabar NFA B1 ekipai. Na ir dar 20 minučių futbolininkams siekti pelnyti 3 taškus. Kol kas situacija bręsta link to, jog lygiosios suteiktų Alberts 5 tašką, NFA B1 turėtų vieną tašką ir būtų 5 vietoje. Nebejotinai, abi komandos siekia kai ko daugiau. Bent jau kauniečio komandos atveju, tai tikrai tie 3 taškai būtų labai svarbus. Čia labai gerai žaidžia Alberts žaidėjai, tikrai daug energijos įpūtė 9 numeris. Jos spūgius blokuojamas ir gynėjai išspiria kamuolį. Tomasas Marinaki, papildomas impulsas. Alberts gretose katalizuojant atakas, šis žaidėjas palieka kol kas gerą įspūdį. Jo įsitraukimas tikrai yra labai regimas. Kondrotas su kamuoliu mėgino atlikti perdavimą, bet idėja nepasiekė. Kamuolys Vakario Uliacko ir tenka dabar regėti, kaip Latvijos ekipa pateik savo atsakymą. Kamuolys paliko aikštės ribas, tad laimiai nieko pavojingo suregsti nepavyko. Link Elvio Žaldorio nuskrėja kamuolys šių rungtynių fotografo. Neskuba su sprendimo priėmimu. Skamarakas. Nurodymai dalinami ir Astafejevui, ir kitiems žaidėjams taip pat. Trumpam sustoja veiksmas. Kamuolys grąžintas į aikštę. Nesėkmingai NFA B1 komanda perėmė kamuolį. Paukštys atgaliop komandos gynėjams. Tik rizikingai čia Gerdas Barkauskas žaidė su komandos draugu. Veržimas į priekį, Skamarakas nuverčiamas, bet pagal taisyklės. O čia jau tikrai reikėtų stabdyti žaidimą, taip, Roberto Valikonio sprendimas vienareikšmis, skiriamas baudos smūgis. Tikrai daug tenka žaisti šiandien Ignui Skamarakui prieš varžovus individualiuose akistatuose. To ir galima buvo tikėtis, įvertinus, kaip šios komandos žaidė antrajame ture. Nu, štai girdime pagaliau ir Kauno ekipos sirgalius. Atliekamas smūgis. Atremė dabar gynėjai. Marinakis. Kamuolys palieka dabar nuo Gelmio Gajausko kojų aikštės ribas. Šauniai dabar sukontroliavęs kamuolį buvo Bivono žaidėjas. Paukštys, jo prasiveržimas ir smūgis, įvartis! NFA B1 ekipa džiūgauja, 1-0, Skirmantas Paukštys išveda į priekį kauniečius ir iš karto ir atsarginiai žaidėjai, ir Morkus Ukelis, visi dabar pribėga prie kapitono.
Ir Airikas Balasanovas netrukus pasirodys aikštėje. Šaunus dabar emocinis pakilimas. NFA B1 66 minutę. Pelno įvartį. Airikas Balasanovas žengia į aikštę. Atitinkamai jis keičia 91-ąjį žaidėją Armino Astafejevą, kuris tikrai buvo matomas pirmajame ir antrajame kelinį dar labiau. Atidavė daug jėgų. Na ir laikas pastiprinti sudėtį. Airikas Balasanovas išties perspektyvus saugas iš Palangos. Tai atitinkamai žiūrėsim, kaip jiems seksis įsitraukti šias rungtynės. Robertas Valikonis fiksuoja dar vieną taisyklių pažeidimą. Na ir likus maždaug 14 minučių iki rungtynių pabaigos. NFA B1 komanda. Dabar jau jį yra padėties šeimininkė. Kantriai ieškoja savo momentų. Žaidėjai ieškojo opcijų ir galiausiai tos pastangos buvo vainikuotos. Įvarčiu Skirmantas Paukštys. Kol kas yra šių rungtynių herojus. Puikiai dabar žaidžia Bivono žaidėjas. Kairiuoju kraštu jį nuverčia galiausiai Latvijai. Puikus Gelmio Gajausko veiksmas. Išprovokuojant pražangą dar labiau. Na ir tuo pačiu Robertas Valikonis turi taip pat raminti aistras ir prie NFA B1 komandos atsarginių solelio. Kažką tarė žaidėjams, nuo to tarpu Skamarakas, Ignas Skamarakas pasiruošęs atlikti baudos smūgį. Jo perdėjimas iš toli. Ir dar vienas momentas. Dar vienas momentas atsiradęs ir čia tikrai buvo puikus proga Viliui Kondratui. Įsirašyti savo pavardę į rungtynių protokolą. Vienas nulis. Gražus slalomas, puikus veiksmai. NFA B1 puikiai kapitalizuoja savo persvarą tiek švieslintį, tiek aikštėj. Išties labai svarbu dabar neatlėkti, laikyti tempą. Ir mėginti iškovoti savo pirmąją pergalę debiutiniam Baltijos jaunimo futbolo lygos sezone. Dešimt minučių maždaug lieka iki rungtynių pabaigos ir keitimas. Aštuntasis numeris žengs į aikštę. Tai yra Kristoferis Jatnekas Labuckas. Ir į aikštę žengs, kaip minėjau, Jatnekas Labuckas. Jisai pakeičia 21-ąjį numerį Patriką Putninį. Atėmė kamuolį Latvijai, bet iki šio momento Paukštys, kovingai, Balasanovas, Skamarakas. Ne, atsipšau, tai nebuvo Skamarakas. Čia kitas žaidėjas, 47-asis numeris, Jugas Turčinskas. Puikiai sužaidė Balasanovas, išlaikydamas kamuolį. Paukštys, Balasanovas, Kondratas. Kamuolys lieka kauniečių dispozicijoje. Pragmatiški veiksmai, gera kamuolio kontrolė ir tikėtina, kad toks žaidimo braižas ir toliau liks per šitas likusias 10 minučių. Nebent kažkas reikšmingai pasikeistų aikštėje, rezultatas ir taip toliau. Bet panašu, kad šioje rungtynių stadijoje kauniečiai pasirinks pragmatiškesnį žaidimą.
labai šiose rungtynėse yra pastebimas Gerdas Barkauskas. Smagu, jog šis žaidėjas gana sėkmingai darbuojasi gynybinėse veiksmuose. Atraminis saugas epizodiškai žaidžia ir taip pat pasijungė atakas. Ūkelis į priekį. Ieškant komandos draugo, jo perdavimas yra nuostabus. Atitinkamai kauniečiai turi progą vystyti ataką, Balasanov. Atimtas kamuolys ir vėl Skamarakas. Traukia komandos draugą. Vis dar su kamuoliu yra kol kas kauniečiai. Atokiau nuo savųjų vartų. Ir smūgis to pačiu atliktas dabar link Biščiuko vartų. Kondrotas įtraukia komandos draugą. Jis nuverstas buvo, Balasanovas. Mėgino įsiterpti. Čia dabar reikia patikimai apsiginti ir tas pavyksta žaidėjams. Dabar skaudžiai kliuvo Latvių žaidėjai. Geltono kortelė rodoma dabar Bivono žaidėjai. Gali tęsti dabar rungtynės kapitonas Emilis Janis Kalpakas. Taigi priminsiu, jog rytoj per mūsų kanalą galėsite stebėti rungtynės tarp Baltijos FA ir BFC Daugavpils ekipų. Nuo visas kitas Baltijos jaunimo lygos transliacijas rasite svetainiai balticleague.com. Latvijai dar bando pateikti savo atsakymą, rungtynės dar tikrai nesibaigė, jos ir dar tikrai yra apstų laiko. Mėginti išlyginti rezultatą. Bet kol kas įvykių sekai veda link to, jog Alberts ekipa patirs savo pirmąjį pralaimėjimą lygos sezone. Skamarakas neduoda tiesiog taip Latviams kamuolio. Nepatenkintas Robertas Šutavas. O čia įsiterpia vėlgi B1 žaidėjas. Gana atkakliai žaidė ir kamuolys lieka kauniečių dispozicijoje. Labai šauniai dabar buvo sužaista. Audringas taip pat ir Bivano trenerio palaikymas žaidėjams. Iš karto kamuolys adresuojamas į priekį. Išspiria kamuolio tokiau Latvijai ir dabar generuoja savo kontrataką. Gausėja pajėgų aikštės vidury, bet čia nėra taip viskas paprasta Marinakiui. Reikia pradėti viską nuo gynėjų linijos. Turi traukiamas taip pat ir Biščiukis. Dėja, dabar kamuolys pasiekė trečiąjį numerį. Grėsmingai rungtynės vykdantį Martinį Zemvaldį savo veiksmais. Bet jau pirmajam kelinyje, sakyčiau, Zemvaldas buvo tas žaidėjas, kuris tikrai buvo labai matomas. Šioje rungtynių fazėje jisai mažiau pastebimas ir tai yra, aišku, didelis NFA B1 žaidėjų nuopelnas.
netaisyklingai gražintas kamuolys į aikštę, rodo Robertas Valikonis ir negalima ginčytis su FIFA kategorijos teisėjų. Kamuolys atitenka kauniečiams. Smagu girdėti žiūrovų palaikymą nominaliems šių rungtynių šeimininkams. Na ir tikiuosi, jog šį vakarą per LFF OptiBet Super Taurės rungtynės taip pat girdėsime tribunas palaikančias savo futbolininkus. Būtinai stebėkite šio vakaro rungtynės Sportima maneže. Tikiuosi jūsų dėmesio taip pat ir rytoj, kuomet Baltijos FA susitiks su Daugpilio BFC Dauga. Pilstai bus dviejų komandų, kurios šiame sezone pelnė dvi pergalės susitikimas. Tikrai nenori šių rungtynių. Tikrai nori šias rungtynės užbaigti nukentėjęs dabar Bivono žaidėjas Skamarakas. Tikrai kol kas labai smagu, jog rungtynė pabaiga yra naudinga kauniečiams. Kol kas įvykių siužetas tenkina juos. Ir Albertas desperatiškai mėgina vystyti savo ataką. 77-asis numeris. Markusas Padė atlieka perdavimą. Ir Morkus Ūkelis laiku ir vietoje. Vartininkas neskuba dabar priimti sprendimą. Jo perdavimas į priekį dėje nebuvo kokybiškas. Ir čia Paukščiui tenka kovoti su Latvijos žaidėjais. Alberts mėgina dabar vystyti ataką kairiuoju kraštu. Marinakis. Puikus perdavimas Kulniku. Ir komandos draugai dar gali tęsti šią ataką. Pavojingai nuverčiamas dabar Latvijos žaidėjas. Ir pyksta dėl Martino Zemvaldo nuvertimo. Latvių nuomonė ten buvo 11 metrų baudinys. Martinas Zemvaldas galėjo toj situacijai priminti apie save, bet kauniečių laimiai toj situacijai 11 metrų baudinys nėra skirtas. Aišku, reikia toliau gintis, reikia kantri gintis. Dabar skausmingas kontaktas, dar vienas kontaktas ir kamuolys atiteks NFA B1 komandai. Taip, reikalinga medicinė taip pat pagalba žaidėjai. Dar dvi minutės, teigia B1 komandos treneris. Duoda instrukcijas žaidėjams, kaip jie turi dabar atsakingai pasirodyti per paskutinės šios akistatos minutės. NFA B1 komanda yra labai arti to, jog iškovotų savo debiutinę pergalę Baltijos jaunimo futbolo lygoje. Atitinkamai sugrįžtų į kovą dėl kelialapio į ketvirtfinalį. Nes jeigu šiandien būtų prarasti taškai, tuomet sakyčiau, kad tiek NFA B1, tiek FK Aido šansai A grupėje būtų limituoti ir subliuškia. Edgaras Edas Dirmeikis, 3 minutės, rodo švieslintėje, jog yra skiriamos mums dar mėgautis šiomis rungtynėmis. 3 minutės, vilties taip pat Alberts ekipai. Na čia atkakli individuali akistata. Laimėja Alberts, Paukštys pažydžia taisyklės. Ir Paukštys sulauks geltonos kortelės, taip NFA B1 ekipos kapitonas ją gauna. Bet aišku, tai jam dabar netaip rūpi. Svarbiausia savų vartų saugumas. Puikiai dabar žaidžia kauniečiai. Kamuolys įspiriamas į priekį. Vakaris Uleckas sviedžia kamuolį į aikštės ribas. Jok komandos draugai įžaistų šitą situaciją. Svarbiausia kamuolio kontrolė. Ir kuo nepatogesnį, aišku,
kamulio trajektorijos varžovams. Nu, čia galėjo vėlgi būti geltona kortelė, rodoma dar vienas toks rizikingas veiksmas. Kamuolys išlaikytas, Markusas padė. Sieks atiduot kamuolį vienam iš komandos žaidėjai, čia Robertas Valikonis. Ramina aistras, rodo geltono kortelę vienam iš žaidėjų. Ir Kampinis. Kampinis ir to pačiu keitimas bus šiose rungtynėse. Devintasis numeris ruošiasi žengti aikštę, bet tik tai po šio Kampinio. Rapolas Jasulevičius sulaukė geltonos kortelės. Na ir gausios dabar pajėgos Alberts ekipos. Žaidžia Uselis puikiai. Suirutė tam tikras smūgis ir kamuolys galiausiai palieka aikštės ribas ir skiriamas baudinys. Deja, ten buvo neleistinas kontaktas ir gali būti baudinys, bet tuoj palaukim teisėjo nuomonės, kokia ten galutinė interpretacija. Bet kokiu atveju kol kas ant vėjos yra Emilis Janis Kalpakas. Ne, 11 metrų baudinio nebus, kauniečių laimėj ne ir situacija yra kitaip. Įvertinta ir Roberto Valikonio nuomonė prieš Emilį Janį Kalpaką prasižengta nebuvo. Viskas! NFA B1 komanda 1-0 laimi šias rungtynės. Skirmantis Paukštys savo smūgių padovanoja. Baltai mėlyniems pergalė A grupėje. Smagu dėl kauniečių pergalės, bet didžiausia pagarba jo DFS Alberts ekipai, kuri metė puikią ir pavyzdinę kovą, privertė nervintis iki pat rungtynių pabaigos. Ir tokioje atkaklioje kovoje kauniečiai džiaugiasi, triumfuoja, pirmoji pergalė 1-0, atitinkamai ketvirtajame ture kauniečiai žais kovo 5 dieną ir jų lauks JK Vaprus ekipa. Na, su jumis šias rungtynės stebėjo Robertas Každanas iš Sportimo maniežo. Likite su mumis, stebėkite šio vakaro to pačiu LFF OptiBet Super Taurės rungtynės bei rytoj per mūsų YouTube kanalą kitas Baltijos jaunimo lygos rungtynės iš Vilniaus. Tariu jums kol kas sudie ir smagaus ir turiningo vakaro.
plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgauk jėgos. Pasitilgamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Stilingas. Paslaptingas. Žaismingas. Patikimas. Išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras.